Ir mes visi mokytojai, visi čia susirinkusi, visa čia susirinkusi mūsų gimnazijos bendruomenė, jum linkime tą 100 dienų praleisti turiningai, kad jūs pasiruoštumėte tam didžiajam gyvenimo spektakliui. Sėkmės. Mokytis ir dar kartą mokytis, paimti iš tų 100 dienų viską, ką įmanoma, išgręžti ir su didžiuliu žinių bagažu keliauti į valstybinius brandos egzaminus. Sėkmės jums! You. I want to forget you. I